Tai va, šiandien vyksta SOS Transa filmavimas. Lukas paprašė, ar galima padaryti jam jo įmonį klipuką, kažkokį video. Čia tas pats Lukas, kuris mane veš su viena iš fūrų į Dainovos pradžią. Tai sakau, okei, okay, darom tą klipą, varom. Luko furikė. Pažiūrėsim, kaip čia į mūris mane ją. Sauči, visos kopičios. Na jo, čia fancy. Čia taip ir pritaikyta dviem žmonėm, ne? Normaliai miegot. Ką? Dviem žmonėm miegot ir pritaikyta. Jo, ten trapėlo, va, cier, čia taigi. Nu, žiauri, čia fainai. Bus prabangi kelionė, sakyčiau. Turbūt paskutinė bus prabangi kelionė prieš mano kelionę. Baidarį jau ne ant pufiko sėdėsiu. Aha. Čia žiauri man pasisekė, kad parašiai, blemačka, žinai. O, kaip čia dabar važiuot, blemba. Ieškot vairuotojų, ieškot lengvos, kad su ragais būtų. Bet man keista, žinai, kad neužbliombuotos pas tave, kad tu gali atidaryti. Čia labai dar. Čia pusė mano būto tilpto. Visas būtas tilpto. Gerai, nu tą pastatyti. Na, tai panašu, kad keliausim gan prabangiai. Taip, patogiai, fainai. Manau, viskas bus gerai. Tai jo, pasakė, 22 išvažiuojam, 23, 10 valandą ryto, 11 būsim vietoj. Tai pasakė. Tai pavyko vakar naktį susidėlioti ratukus. Va toksai principas. Atsirėmė kojelę savo ramiai. Ir tada vieną ranką pakeli baidarę. Padedi. Aišku, tada ta kojelė nebereikalinga. Ir diržai. Tai čia yra užsitraukę, susiveržė, kiek tau reikia ir viskas. Tokia kaip Marse. Pradžiai galvojau, kad gal nėra gerai, kad jie yra to iš plastiko, girgždės ir panašiai, bet iš kitos pusės, kai yra padanga, tai vis tiek yra šansas, kad jinai gali prakiurti, išsileisti, sprogti, o kaip plastikas, tai nu, jisai ką gali? Jisai gali skilti, bet nuo jo rašo, kad keliamoji gale 120 kg, plus juk jinai laikys ne visą baidarę. Dalis baidarį bus mano rankoje, to svorio, tai manau, čia jos jų užteks, viskas bus gerai. Ir kai tu padedi baidarę taip ant viršaus, šitie reikalai pakrypsta, kiek jiems reikia, susilanksto palį dugną baidarės. Nu, per naktį užsikrovė. Pilnai ir čia užsikrovė, viskas užsikrovė, bet dar neuždėjau propelerių, reikės uždėti propelerius, nežinau, aš šiandien spėsiu praskraidyti, žinau, kad jūs norit, aš irgi noriu, bet dabar turiu dar kitų darbų, svarbesnių biškį. Ai, va, dar vienas pirkinys, jūs rekomendavo, tai 50 stiprumo pasiėmiau. Saulės, nuo saulės kremo, manau, užteks man jo, pirmąjį savaitį daugiau nebereikės. Aš dar pasiėmiau trosą. Čia kai bus sunki diena jau ir norėsiu pasikarto. Ne, darysiu iš šito troselio tokį simbolinį spyną. Prisirišti baidarį nakčiai dar kažkur, pasiėmė 8 metrus. Na ir iš mano bardakėlio, kur kol kas tiek, mažajam laptopu perinstaliavau Windows'us. Dabar baigiu susirašyti tinkamas programas ir bus viskas paruošta. Vienam pasirašiau, žodžiu, bomba. Torrentukas, Photoshop'as. Sony Vegas'as. Ai, meistriukas, kaip perrašė Windows'u, sakė, dar baterija yra 85% pajėgumo, nežinau, susidėvėjimas, likęs dar 85%.
Tai kaip per metus laiko, nes aš jį nusipirkau birželio 26 praeitų metų. Tai va, metų laiko. Dar visai neblogai ta baterija. Audra. Fainai. Gerai, kad dar silpnai lyja, bet žaibukai tai čia gerai daužo. Tai viskas, su Arūnu viską pasidarėm, ką reikėjo. Logotipus sumaketavom, tai dabar išsiųs spausdinti. Rytoj atspausdins. Ir antrajant, trečiajant turbūt jau klyjuosim ant baidarės. Tai bus vienas didelis galvos skausmas out. Reikia dar spiną susimontuoti su to trosu. Geras. Spina, kišenės dasimušt, baidariai, kamštį įsikišti, va vėl kals. Šiltas lietus. Gerai, einam greičiau, nes man atrodo, jau įsilyja. Nu, lyt sulyjau, biški. Dar jau į pabaigą, va, tai saulė. Nice. Bet, va, bent kiaušinukų pasikepsim. Kaip geriausia integruoti akinukus į reklamą. Kaip galima integruoti akinius į reklamą. Tai labai viskas paprastai. O, akinius pritaikiau. Na ir po vakarienės, po Šilansko pasižiūrėjau kitokius pasikalbėjimus. Prieikime prie rimtosios vlogo pusės. Tai prieš dvi dienas gavau atsakymą iš afidėjos, iš magnetinio rezonanso kairio kelio. Čia daug kas prirašyta, bet finalas yra toksai, tai kas kažkiek nusimano, tai nusimano. Grinelės aukšta padėtis, pirmo laipsnio chondromaliacija, medalinio menisko užpakalinio rago vidurinime sluoksnė nežymi degeneracija, sanaryje šiek tiek padaugėja skysčio, nežymus M semime branosus ir pes anserinus bursitai. Bursitai tai yra, kiek žinau, uždegimai. Kiek domėjausi girnelės padėtis, kiek man sakė kinesterapeutai pažįstami dėl užkočioto keturgalvio, kad pakelta girnelė. Chondromaliacija, tai ten kažkas irgi su sausgyslė atrodo. Šiaip tai viskas kaip ir pusė velnio, viskas pagydoma ta prasme pratimais, reabilitacija, masažais, tampimais, bet kaip ir nėra kažko tokio tragiško, tikrai kojų nepjaus, bet žinoma susitvarkyti reikia. Tai dabar tik tais klausimas, aš kelionės pradžios turiu kaip ir tik tais 2 savaitės. Tai stebuklų, manau, nepridarysiu iki to laiko. Tai dabar klausimas eina, ką geriausia spręsti kelionės įgoje ir kluojant baidarę, kai kojos bus saliginai, mažai krūvio gaunančios. Tai ką daryti su jom? Ar ten daryti kažkokius pratimus, ar yra net specialūs tokie įtvarai, kurie leidžia kelio girnelę žemyn. Nu, tokie visokie dalykai, dabar sakė, kol kas reikia man susitvarkyti bursuitus, tai tas yra kaip ir uždegimas, jisai yra nežymus, bet sakė, netvarkant gali jisai kilti, sustiprėti ir tada gali būti blogiau. Dabar kol kas aš ką jaučiu, tai jaučiu, kad lankstant koją, ne visada, bet kažkas atrodo va čia, grinai po odą, po apačią,
lyg kažkas vaikščiotų, kažkokia kremzlytė. Tai aš kiek supratau, tai čia tas ir yra pirmo laipsnio chondromaliacija. Tenais yra tai reikalai su ta kremzlė, su girnelė, žodžiu. Pas mane yra per daug užkočiota šitas reikalas, todėl viskas dabar yra sukilę. Tai man ką, pirmoje eilėje reikia kuo daugiau ištampyti savo kojos raumenis ir tempimus daryti kiekvieną dieną, kad girnelė leistųsi žemyn ir dar visokių pratimų yra. Tai žodžiu, reikės čia gan stipriai padirbėti su kineziterapeutais, bet manau viskas bus gerai, nes aš noriu ir Australiją apminti dviračiu, kas yra apie 17 tūkstančių kilometrų. Tai ta prasme, dar esu nusimatęs gan rimtų krūvių savo organizmui, tai norisi jo nedamušti, bent iki 30. Dar 5 metus turiu. Tai va, tokios žinios, jeigu jūs kineziterapeutas arba supratot, ką čia nais perskaičiau, tai gali dar savo kažkokių komentarų, pastabų parašyti komentaruose. Gal žinote gerų kineziterapeutų, prioritetas būtų Kaunas. Tai va, tai tokios žinios dėl kelio, tai ačiū Dievui. Tai dabar šitie visi rezultatai yra po pusės metų, po kelionės. Tai visgi dar va, visi šitie tokie kaip ir negalavimai yra išlikę jau pusmetį. Tai gan toksai netrumpas laiko tarpas, kas anksčiau buvo kalbama, kad tipo sakė čia praeis mėnesis, keli ir kaip ir viskas bus gerai. Bet va, pusę metų, bet dar va, yra visi šitie dalykai, nes tyrimas va atliktas prieš 5 dienas. Tai viskas labai šviežia. Žodžiu, saugokit savo sveikatą ir jinai greitai drožėsi. Na, bet aš kaip sakau, aš negeriu alkoholio, nerūkau cigarečių. Tai va, iš vienos pusės savo organizmą kaip ir keliu aukštyn, šitų blogybių nedarau. Iš kitos pusės, bum, sudrožiu savo organizmą dideliais fiziniais krūviais. Tai kiekvienas savai turbūt save naikinasi iki pačio galo. Aš pasirinkau tą gal tokį žiauresnį būdą. Na, bet taip jau būna, kai darai tai, ką myli. O man patinka minti dviratį. Bet pastaba, pavyzdžiui, aš nejaučiu diskomforto visiškai minant plentinį savo šitą dviratį. Jeigu aš minu savo kelioninį dviratį, tą mėlyną, skotą, tai va ten tada jau jaučiasi. Tai vadinasi, dar labai įtakoja ir pati sėdėsina ant dviračio. Tai vis tiek ateityje jau minsiu su kitu dviračiu. Jau stengsiuos, kad kuo geriau, kuo taisyklingiau būti ant jo. Ir jau dviratį atsitaikyti grinai pagal save. Tai gal, tu prasme, viskas bus ateityje žymiai geriau. Nes tikrai nesinoriu su Skandinavijos kelionį užbaigti savo kaip dviratininkas. Aš ne dviratininkas, bet kelionės dviračiais karjerą užbaigti tikrai nesinoriu, nes dar sakyčiau tik pradžia. Tai va, bičiuliai, lėkiu gulti, ilsėtis ir darbingo jums tikiuosi. Pirmadienis buvo darbingas. Aš mėgstu pirmadienius, nemėgstu šiaip savaitgalių, nes savaitgaliais niekas nedirba. Sistema sustoja, progresas sustoja ir žodžiu. Pirmadienis vėl viskas, progresas vyksta, vėl viskas gerai. Tai palinkėsiu jums progreso ir iki rytojaus.